šį atodrėkio kupiną vakarą mes sveikiname su jumis iš Palangos. Trečiadienį gruodžio 21 dieną ir visų pirma, tariame visiems, būkite pasveikinti. Be to, galbūt kai kurie žaidėjai mobilizuosi, žaisų dvigubą energiją, kai nėra lyderio Giedriaus Stonkevičiaus. Taigi suveikia kartais ekipą. Edgaras Ulanovas įveikia varžovo gynybą ir dar kartą išveda į priekį Kauno Žalgirio ekipą. Niukirką reikėtų pabrėžti, jis yra ir antras daugiausiai minučių lygoje žaidžiantis krepšininkas. Čia Evanso ir Heiso duetas. Kevičius gražiai palei galinę liniją suranda Karolį Lukošiūną ir pastarasis. Gynyba arčiau krepšio, baudos aikštelėje ir kažkiek rizikuoja ties perimetru. Osbornas po driblingo gražus metimas nesutrukdo ir šalia. Ir Niukirkui kiek užtruko surasti būdą pratesti ataką. Ir vėl Brazdeikis ir Mastvytis. Kitoje arenoje būtų du taškai. Čia tokie betoniniai langai Palangoje, bet tai netrukdo šeimininkam daryti dar du taškus, sumažinti skirtumą ir čia. Dar kartą Gordonas greitame. Gordonas! Kokikus ir iš... Greta buvusim komandos draugui. Vėl du prieš du. Ir kamuolys krepšyje nebepadėjo, kas atsidėjus ant atsarginių žaidėjų suolo. Derinys Giedraičio ir keuras metimas. 3 iš 12 Gargždų taiklumas metant iš toli, gražus Dimšos perdavimas. Ir Arnas Butkevičius. Tomas Dimša taip pat čia keičia Dovydą Giedraitį ir Rolandą Šmitą, kad čia mesnių penketukų pradeda trečią. Laisvas metė aikštės šeimininkas. Kaip puikiai suvaikšto kamuolys šios atakos metu. Labai gerai. Ulanovo graži verpstė ir Žalgirio kapitonas. Pirmą kartą šio vakaro. Negali kauniečiai nepataikyti iš toli visas rungtynes. Wow. Gordonas. Netaiklus jo metimas, bet kamuolį ima Julius Kazakauskas ir pelno du taškus su Tomo Dimšos pražanga. Prieš Kauno Žalgirį neužtenka. Brazdeikio geras perdavimas Tomui Dimšui ir antras taikliausias lygos snaiperis dar nei tolimi, nei artimesni šiame susitikime. Arnas Butkevičius iš toli dar sėgi pavaišino varžovų ir kas perima kamuolį. Netikslus Giedraičio perdavimas. Oi, Osbornas! Įspūdingas jo šuolis. Ko gero pats šokliausias Gargždų komandos žaidėjas. Tolimų bandymų pasižymėti. Runkauskas Kazakauskui pastarasis. Pelno du taškus šiose rungtynėse. Ir Kalnietis nepagailėjo kamuolio Motiejui Kryvui. Jaunojo vidurio puolėjo kažkai. Norint apylygiai žaisti su Žalgiriu, na, reikia labai gerų rungtynių. Laukti, kad varžovams nepakryžė. Edgaras Ulanovas dar rankomis parodė, jog nebereikia mum metimų, nebereikia taškų. Mes šias rungtynes laimėjome ir su juo niekas nesiginčijo.